kūrėm ją, galvodami, kad čia tik tai savo ir pasiliksim, o po to žiūrim, kad o gal čia yra ta kryptis, kurios aš ieškau. Ir taip ir gavosi, kad šiandien filmuojam klipą. Aš negaliu patikėti, nes tikrai buvom prisiekę, kad niekam nerodysim šitą dainą. Muzika ir daina yra visai kitokia, negu aš buvau įpratęs ją klausyti pačią Monique. Ir pati daina yra apie tai, kad kas darosi su žmogum, kai jis praveržia tas ribas, kai jisai išmoksta pasakyti ne. Ir va tai mes tenkimės tam, reiškia, klipę panaudoti, padaryti, pažiūrėti personažą, pažiūrėti šitos merginos istoriją, kaip jinai gali būti kitokia, kaip jinai gali nesitaikyti su tam tikrom priverstiniam duotybėm. Passive aggressive. Apie ką tik nėra Friends. Labai daug alteracijų buvo tos dainos reikšmės, bet man gal labiausiai dabar aktualu ir labiausiai apie ką man šitą dainą yra, tai apie sugebėjimą vis tik pasakyti tiem žmonėm, kurių tu nebenori savo gyvenime, ne. Tiesą pasakius, labai retai esu kada sutikęs tokį kantrų žmogų, nes lokacijų daug, pastoviai daug energijos, daug šokių, daug visokių reikalavimų, žiūrėk ten reiktą ir panašiai ir taip toliau, tai jinai puikiai visiškai wow, 10 balų. Aš norėjau iš savo paauglystės laikų atnešti daugiau roko, panko, prieskonį dainose. Tikiuosi, kad atsispindi. Ir Paulius labai norėjo šito viso pabarstukų šito stiliaus ir sujungėm kažką ir vat gavosi. Friends. Visos istorijos eina iš tikrų išgyventų istorijų, bet aš noriu, kad žmonės matytų savo personažus, o ne mano dainoj. Aš tai noriu labai komandą pasidžiaugti ir tiek Monika, tiek Romu, tavim, visa organizacija, mes viską turėjom, visas lokacijas turėjom, visus žaislus turėjom, visas šviesas turėjom ir man viskas atrodo patiko. Aišku, didžiausias darbas dabar prasideda nuo šito video. Nesitikėjau, kad taip gerai gausis. Labai man patinka, kad kai aš šoku priešais kamerą, jisai už kamerą šoka ir palaiko tą vaibą ir neleidžia man būti vienai durniukiai, lakstinčiai ir besitaškančiai. Gausis gražus rezultatas.